Davičius. Štai kur bėga Davičius dabar kaip prosto. Taip pro Valentino Jeronika. Jo perdavimas į baudos aikštelės prieigą, keičiama atakos kryptis, kur Liuga. Ir taisosi kamuolį, smūgiuoja ir koks įvartis. Andriaus Švarčiūga puošė šias rungtynes dar labiau. Vargu ar yra jau kur begražinti, bet Švarčiūga viską padaro meistriškai. Įmuša dar kartą paskutinysis epizodas, tai čia žinoma prošoka. Ir po to smūgis į tolimą į vartų kampą. Cevedo, du kandidatai ir prabėga du, Cevedo smūgiuoja ir įvartis, Cevedo, fantastiškas smūgis. Prisitaikė šis futbolininkas, prieš tai neįmušė, nors tikrai labai gerai įmušė į vartus. O dabar jau smūgis yra tikslus ir Sūduva išsivežė. Dar kartą pakartojimas šio momento. Puikus smūgis. Ričardas Šveikauskas į kairį kraštą, Simonas Urbys, priekyje tik Donatas Konikas, dar smūgis kairio koja, koks įvartis, na ir Palanga švenčia, o kasgi kitas nei Gvidas Juška gali mušti tokį gražuolį ir Palangos veteranas